Lietuvos Respublikos himnai ką tik nuskambėjo Šiaulių arenoje, štai po jų sveiki gyvi visi krepšinio aistruoliai. Jūsų dėmesiu dar vienas vakaras su krepšiniu per Lietuvos ryto televiziją. Europos taurės turnyro startas šiandien čia Šiauliuose, kuriuose šeimininkus tikrins Podgoricos Budučnos klubas iš Juodkalnijos. Kągi, galima jau pradėti kalbėti apie pagrindinius veikėjus šios dienos rungtynėse. Rungtynių arbitrai Robertas Lotermoseris iš Vokietijos, Lado Šaro iš Švedijos ir Sergejus Čebiševas iš Ukrainos. Ir starto penketai, kuriomis komandos pradės šią dvikovą. Pradėsime nuo svečių, taigi Budučnos komanda. Ketvirtasis numeris Marko Šekičius, šeštasis Marko Popovičius, bet ne tas, kurį turbūt visi geriausiai žinome. Dvyliktasis Marko Simonovičius, tryliktasis Gintaras Kadžiulis, taip tai tas, kurį dauguma iš mūsų žinome. Ir 33-asis Aleksejus Nesovičius, toks yra varžovų starto penketas. Šiaulių komandos treneris Antanas Sireika dvikova pradės štai šiuo penketu. Žygimantas Janavičius, Darius Gvezdauskas, Edvinas Ruzgas, Julius Jucikas ir amerikietis 23-asis numeris Deividas Vyveris. Toks yra Šiaulių komandos starto penketas. Na, kaip jau girdėjote, Gintaras Kadžiulis, legionierius iš Lietuvos Juodkalnijos klube, jeigu neklystu, turbūt bene pirmasis lietuvis Juodkalnijos komandoje per visą Lietuvos ir Juodkalnijos to pačiu klubinio krepšinio istoriją. Apie Podgoricos Budučnos komandos praeitį, apie didžiausius laimėjimus pakalbėsime šiek tiek vėliau. Jūs ekranuose Kęstutis Kerys, rungtynių komisaras, ir paskutinės minutė ir 30 sekundžių prieš prasidedančioms rungtynėms. Trečiasis Šiaulių komandos bandymas, trečiasis dalyvavimas Europos taurės varžybose ir bandymas prasimušti bent jau iš pat pradžių į antrąjį etapą. Būtent tokį tikslą yra iškėlęs ir viešai įvardijęs Antanas Sireika. Na, žiūrint į Šiaulių komandos pasikeitimus, kuriuos patyrė šis klubas vasarą, galbūt būtų galima sakyti, kad tai yra labai drąsus ir optimistinis pareiškimas, tačiau manau, kad viską teisingai sudėliojo savo komandos žaidėjams ir visiems komandos ir galiams Antanas Sireika. Kitu atveju sakyti, kad kovojama dėl trečiosios arba ketvirtosios vietos, arba dėl to, kad įgytų patirties, jauna atsinaujinusi ir atjaunėjusi Šiaulių komanda būtų apskritai nelogiška. Ir dabar Antano Sireikos siūstas starto penketas netrukus pasirodys aikštėje. Dežanas Radoničius, Budučnos komandos vyriausiasis treneris, turėjo šiokio tokio galvos skausmo ir nerimo atvykę čia į Lietuvą juodkalniečiai. Vakar susižeidė vienas iš komandos lyderių, buvo krepšininkas nuvežtas netgi į Šiauliuose esančią medicininę įstaigą. Jam buvo atliktas kelio tyrimas, po kurio paaiškėjo, kad galbūt rimtos traumos šis žaidėjas ir negavo, tačiau šiandien žaisti negalės rungtyniauti ir dar mažiausiai 10 dienų. Na, pažiūrėsime, ar tai išeis į naudą Šiauliams, kurie dabar netrukus jau pasirodo aikštėje, jų varžovai jau lūkuriuoja šeimininkų starto penketo. Ir netrukus prasidės šios rungtynės. Pirmasis mačas Šiauliams šio sezono Europos taurės varžybose. Komanda grupėje žais dar su dviem klubais. Yra Kijevo Budivelnikas ir Ispanų Gran Kanarija, be Podgoricos Budučnos ir Šiaulių. Tos pirmosios mano dvi paminėtos komandos atitinkamai susitinka tarpusavį šiandien. Ir Šiaulių ekipai šiandien šansas pakovoti dėl pirmosios pergalės. Neslėpia tikslų laimėti kiek įmanoma daugiau rungtynių, galbūt net visas trejas. Namuose Antanas Sireika, toks būtų aišku idealus variantas ir galima sakyti, jog tai jau būtų didelis žingsnis į antrąjį etapą, į kurį patenka dvi stipriausios komandos, tačiau visa tai kol kas tik tai iš ankstiniai spėjimai, prognozės, iš ankstinės viltys. Turbūt neturi per daug informacijos apie priešininkus prieš šias rungtynes Šiaulių komandos trenerių štabas. Na, akivaizdu, kad varžovai atstovauja buvusios Jugoslavijos mokyklai, tad silpnų priešininkų iš ten paprastai nebūna. Vėlgi, Lietuvos krepšinio mokykla taip pat turi ne ką prastesnę reputaciją, o tai reiškia, jog šiandien galima tikėtis pamatyti atkaklės rungtynės.
Įskaitomas pirmasis varžovų metimas, du taškai pelnyti, nors Dinas Vyveris ir numušė, nublokavo kamuolį. Tačiau šiek tiek jau palaiko ir pirmuosius taškus juodkalniečių komandai pelno Marko Simonovičius. Užsiminiau apie permainas Šiaulių komandoje, palyginus su praėjusio sezonu, jos buvo drastiškos. Tik tai taip galima apibūdinti tuos pasikeitimus, kurie įvyko vasarą. Iš praėjusio sezono žaidėjų sąrašo Šiaulių komandoje liko tik tai du žmonės. Tai Mindaugas Žukauskas ir 15-asis numeris Vytautas Šarakauskas. Abu jie kol kas šiandien sėdi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Ir Gintaras Kadžiulis, kuris savo laiku prieš keletą metų rungtyniavo Šiauliuose, neatsitiktinai taip pusiau juokaudamas prasitarė, kad nepamatė ne vieno pažįstamo veido, grįžęs į Šiaulius po šiokios tokios pertraukos. Na, be jo ir nominaliai yra dar keletas krepšininkų Podgoricos komandoje, kuriuos būtų galima pavadinti legionieriais. Trys serbai ir du bosniai. Tiesa, tuose kraštuose buvusios Jugoslavijos teritorijoje daugelis krepšininkų gali rinktis savo iš trijų ar net keturių variantų. Serbija, Juodkalnija, Kroatija, Slovenija, Bosnija ir Hercegovina ir priklausomai nuo asmeninių aplinkybių, nuo to galbūt už kurią jaunimo rinktinė savo laiku žaidė vienas ar kitas krepšininkas, jie daro tos sprendimus, tad vadinti juos legionieriais galima galbūt tik tai teoriškai pagal tai, jog skiriasi žaidėjų pasai, tačiau tikrai nesiskiria krepšinio mokykla, nesiskiria ta abecelė, kurią jie išmoko dar tik tai ruoždamiesi tapti profesionalai. 6-0 įspėjantį ir nelabai maloni varžovų pradžia. Ir pirmosius taškus savo komandai pelno Šiaulių komandoje Darius Gvezdauskas, atidarydamas Šiaulių komandos sąskaitą šios dienos rungtynėse ir mažindamas varžovų persvarą per pusę. Prieš tai jau spėjo pasižymėti ir priešingoje barikadų pusėje esantis lietuvis Gintaras Kadžiulis. Puikiai blokuoja varžovų metimą Vytautas Šarakauskas, neleisdamas įsijausti visiškai ir pasijusti kaip namuose Marko Šekičiai. Netaiklus metimas ir prasižengia puldamas krepšį Būdušnios komandos žaidėjas. Iš nuostabos dabar sukinėja besisukantis aplink save, tačiau rungtynių arbitrams įspūdžio tai nedaro. 6-asis numeris Marko Popovičius baudžiamas pirmąją asmeninę pražangą, tai yra apskritai pirmoji pražanga šios dienos rungtynėse. Vytautas Šarakauskas ir dar viena pražanga, dabar jau Aleksejus Nesovičius kerta per rankas Vytautui Šarakauskui, bandydamas išmušti kamuolį iš rankų, antroji komandinė. Pirmasis keitimas Būdučnios komandoje, vietoj Marko Popovičiaus, aikštėje 23-asis numeris Sedas Sehovičius. Benas Vyveris pavyksta paduoti kamuolį jam, permetant per varžovą Vytautui Šarakauskui. Pastarasis be problemų užbaigia šią ataką taikliu metimu iš pokrepšio ir varžovų persvara beveik ištirpsta. 5-6, minus vienas taškas. Gintaras Kadžiulis. Perdavimas po krepšiu ir du taškai su pražanga, kol labiausiai nereikėjo ir labiausiai nenorėjo turbūt Šiaulių krepšininkai šioje situacijoje. Pirmoji pražanga Vytautui Šarakauskui, du taškai turėtų būti įskaityti. Ir dar vienas baudos metimas, 8-5. Būdučnos komanda priekyje. Ir dabar vėl 4 taškų persvarą įgyja Būdučnos ekipa. Mantas Janavičius, ypač gerai pažįstamas Kauno Žalgirio komandos aistruoliams pastaruosius
du sezonus praleido Žalgirio ekipoje Janavičius prieš šį sezoną buvo paskolintas Šiauliams. Tiesa pasirengimo ritmą kiek sutrukdė. Prieš pat sezoną gauta Čiurnos traumą, tačiau bando grįžti rikiuotę į savo geriausią sportinę formą. Žygimantas Janavičius, o Darius Gvezdauskas pataiko dar vieną tolimą metimą. Pelno jau antrą tritaškį šiandien ir skirtumas sumažėja vėl iki minimumo 8-9. Tritaškio metimo atsakė į trijų taškų ataką Šiauliai. Ir vėl labai lengvai praslydęs pro Žygimantą Janavičių ir įsiveržęs į baudos aikštelę. Aleksejus Nesovičius pelno savo komandai du taškus. Matyti savotišką žvalgybą abiejose komandose. Norėtų sutikėtis, jog ir apie Budičnos, tiek apie Šiaulių komandą. Budičnos treneriai ir skautai informacijos taip pat neturėjo pernelyg daug. Na, jeigu kalbėsime apie Šiaulius, tai vienintelis dalykas, ką jie galėjo gauti, tai yra šio sezono įrašus, nes pernykščių metų praėjusio sezono visi video įrašai, visi skautų parengti dokumentai, aprašymai ir analizai yra, galima sakyti, tiesiog beprasmiška. 10 žaidėjų iš 12 pasikeitė palyginus su pavasario Šiauliais. Gintaras Kadžiulis. 11-8 Šiauliams pavyko išjudinti savo puolimą, tačiau vis dar yra pernelyg daug spragų ginantis. Gintaras Kadžiulis, labai sudėtingas metimas, galima žaisti toliau, varžovai ima dar vieną kamulį po krepšiu. Galbūt šiek tiek trūksta agresyvumo ir netgi kartais turbūt elementarios drausmės atitveriant priešininkus po savojų krepšių Šiauliams. Ne pirma pralaimėta dvikova. Mindaugas Žukauskas grįžo į aikštę. Tai yra pasirodė aikštėje. Gintaras Kadžiulis jam užtveria kelią. Darius Gvezdauskas, kuris iš karto pripažįsta savo pražangą. Tik antroji komandinė Šiauliams, pirmoji asmeninė pirmųjų 5 minučių Šiaulių komandos lyderiui. Žygimantas Janavičius sėdasi ant atsarginių žaidėjų solelio. Rikis Harrisas pasirodo aikštėje. Vienas iš trijų užsieniečių Šiaulių komandoje. Davidą Vyverį matome nuo rungtynių pradžios. Dabar debiutuoja rungtynėse Rikis Harrisas. Ir yra dar 11-asis numeris 2 m 20 cm ūgio. Ukrainietis Romanas Gumeniukas. Nuo varžovai ir toliau. Pernelyg lengvai renka taškus. Užbaigdami taikliais metimais arba rezultatyviomis atakomis beveik kiekvieną savo puolimą. Šiauliai to pasigirti kol kas negali ir viso to rezultatas minus 5 taškai, 8-13. Liku žaisti 4 minutės ir 15 sekundžių pirmajame kelinyje. Gintaras Kadžiulis nepavyksta jam, tačiau Denas Vyveris vėl beviltiškai pralaimi kovą dėl atšokusio kamulio Marko Šekičiui. Ir dar vienas šansas Budičnos komandai. Kadžiulis, dar vienas jo metimas ir kol kas pro šalį iš toli, bent jau šaudo Gintaras Kadžiulis. Tarsi nenorėdamas labai skriausti buvusios savo komandos. Tačiau kova dėl atšokusių kamuolių Budičnos kol kas laimi 9-1. Ir štai natūralu, kad turėdami antrą, trečią, kartais net ir ketvirtą į šansą, kad ir kaip nekristų jiem iš toli arba iš vidutinio nuotolio, užbaigė rezultatyvių metimų varžovai ir minutės per traukėlę, kurios prašo Antanas Sireika. Grįžtame į Šiaulius, kur 3,5 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos ir tos pirmos 6,5 minutės Šiauliams buvo labai banguotos. Prasta pradžia, leidžiant varžovams įgyti 6 taškų persvarą. Po to šiokios tokios prošvaistės beveik pasivėjant priešininkus ir išlyginant rezultatą. Ir dabar vėl šiokia tokia dobė ir pagrindinė problema akivaizdi. Tragiškai pralaimimo kova dėl šokusio kamuolių, dabar jau 1-10. Galbūt tai padės išspręsti Romano Gumeniuko pasirodymas. Po minutės pertraukėlės 2 m 20 cm ūgio ukrainietis pasirodo aikštėje. Kamuolio jam ir galimybės pasižymėti teks palaukti. Kadangi dabar klysta Šiauliai perduodami viens kitam kamuolį ir
Na, pasižymėti Romanas Gumeniukas galėtų po savojų krepčių, bent jau pradžiai nusimdamas kamuolį, jeigu tik tai bus tokia galimybė. Mindaugas Žukauskas numuša kamuolį už aikštės ribų, 14 sekundžių varžovų atakai. Ir 7 taškų Budučinas persvara. Vladimiras Mikhailovičius. Galinė linija ir 3 taškų zonos dar vienas netaiklus metimas. Laimi kovą po savojų krepšių Šiauliai. Retas ir to pačiu malonus epizodas. Sarakauskas išstumė jį iš pokrepšio varžovai, tačiau ten atsiranda Mindaugas Žukauskas ir Šiaulių komandos veteranas, turbūt taip jau galima pasakyti apie šį 35 metų krepšininką, pelno savo komandai 2 taškus, sumažindamas skirtumą iki 5, 10-15. Dar vienas metimas iš 3 taškų zonos ir po 3 nesėkmingų bandymų pagaliau atidaro savo 3 taškų sąskaitą Būlučinas. Sedas Sehovičius pataiko iš toli. Ir skirtumas šokteli vėl iki 8 taškų, 10-18. Darius Gvezdauskas turėtų stoti dabar prie baudų metimo linijos, nors tai 4-oji komandinė pražanga Šiauliams. Pirmoji Marko Simonovičiai. Ne, vis tik pražanga užfiksavo arbitrai nemetimo metu. Kai Harrisas bando jį iš karto dar net negavusi kamuolio atkirsti nuo varžovų, nuo komandos draugų Budučinas krepšininkai. Iš toli priverstas mesti yra Darius Gvezdauskas. Paskutinė atakai skirto laiko sekundę turėjo atakuoti Šiaulių komandos gynėjas. Metimas netaiklus ir Budučinas komandai pavyksta išsaugoti 8 taškų persvarą. Na, sakykim taip, tiesiog nesugebėjimas tiksliai žaisti pagal pačius elementariausius nerašytas krepšinio taisyklės, kol kas kelia daugiausiai problemų Šiauliams, tai yra leidžiama varžovams nusiimti kamuolius po savojų krepšių, po netaiklių pirmųjų, kartais ir antrųjų metimų. Ir po to ir būtent dėl tos priežasties, kol kas tenka tik dainytis Budučinas komandai aikštės šeimininkams. Reikia Harrisas dabar mažina skirtumą vėl iki 8, 12-20. Lygiai 1 minutė iki pirmojo kelinio pabaigos. 8 sekundės varžovų atakai. Simonovičius. Poveikiai blokuoja jo metimą Gumeniukas ir štai šansas greitai kontratakai. Reikia Harrisas. Tu lengvi taškai. Štai kaip viskas iškart keitėsi. Vos tik tai pavyksta apsiginti, vos tik tai nusijimamas kamuolys po pirmosios nesėkmingos varžovų atakos iškart atsiveria erdvės greitam kontrpuolimui ir matydamas, jog varžovai bando perimti iniciatyvą, minutės per traukėlės prašo Dežanas Radoničius. Grįžtame į Šiaulių areną, čia mažiau nei 50 sekundžių iki pirmojo kelinio pabaigos. Šiauliai atsilieka pirmose šio sezono Europos taurės varžybose 6 taškais, tačiau 2 paskutiniai epizodai turėjo suteikti šiek tiek daugiau optimizmo Šiaulių komandos aistruoliams. Matydamas, jog žaidimo kontrolė gali išlysti iš rankų, iš karto atsakomųjų veiksmų ėmėsi Budučinas komandos vyriausiasis treneris. Nuo Šiaulių krepšininko paskutinioje atrodo kamuolys palieka aikštę, tačiau Budučinas ekipai lieka tik tai 2 sekundės šios atakos metu. Taip, čia nebent Šiaulių komandos gynėjas galbūt lietė kamuolį. Ir baigėsi atakai skirtas laikas, Šiauliams pavyksta apsiginti. Ir atrodo, jeigu neklystu, trečią kartą iš eilės stabdomas patikimai varžovų puolimas. Arvydas Šepulis pasirodė aikštėje. 25 sekundės liko iki pirmojo kelinio pabaigos. Žaidėjas, kurio nemaža karjeros dalis taip pat prabėgo Šiauliuose, tačiau keletas pastarųjų metų buvo praleisti užsienyje. Reikia
Harrisas gražins kamuolį į aikštę ketvirtoji. Štai dabar komandinė pražanga Būdičnės komandai. Ir 15 sekundžių Šiauliams. Dabar pražanga ir dabar prie baudų metimo linijos jau stos. Šiaulių komandos gynėjas Vladimiras Mihailovičius prasižengia antrąjį kartą. Arvydas Šepulis prie baudų metimo linijos. Na, jeigu kalbėsime apie komandinę statistiką, apie lyderius Šiaulių komandoje, tai turbūt vienintelė vieta, kurioje galima susidaryti šiokį tokį vaizdą, ypač tiems, kurie dar galbūt neturėjo galimybės dažnai matyti Šiaulių komandą šį sezoną, tai yra komandinė statistika, pavyzdžiui, LKL čempionate, ten kol kas pagal pelnomus taškus pirmauja Žygimantas Janavičius, tiesa, jis žaidė tik tai dviejose iš ketverių rungtynių, tačiau abiejose rinko vidutiniškai po 21 tašką, toliau seka Darius Gvezdauskas beveik 17 taškų, Vytautas Šarakauskas beveik 15, Deividas Vyveris 11. Šis ketvertas rezultatyviausiai žaidžia LKL čempionate. Na, dabar paskutinės pirmojo kėlinio sekundės. Suspėja išmesti kamuolį varžovai, kas yra apmaudžiausia Šiauliams, dėl ko dabar pyksta beveik visas aikštėje buvęs Šiaulių komandos penketas. Taigi Būdičnės komanda laimi pirmąjį kėlinį 22-16 ir dabar nedidelė pertraukėlė prieš antrąjį ketvirtį. Grįžtame į Šiaulių areną, pirmojo kėlinio skaičiai jūsų ekranuose ir visų pirma dar kartą siūlau atkreipti dėmesį į atkovotus kamuolius, kurie čia įvardėmi kaip rebounds. 10-2 Būdičnės komandos naudai. Viskas kitas būtų lyg ir neblogai Šiauliams, tačiau kiek daug taškų varžovai pelnė per pirmasis 10 minučių, būtent po to, kai Šiauliams nepavykdavo laimėti dvikovos savo baudos aikštelėje. Ta sutvarkius, išsprendus tą klausimą, visas kitkas atrodo visai neblogai. Šiaulių komandoje pataikoma ir iš toli, kartais neretai kamuolys įvedamas ir po krepšiu, ten pasižymėjo jau ir Vytautas Šarakauskas, ir Mindaugas Žukauskas. Tačiau didžiausios problemos yra ginantis. Šarakauskas stumtelį varžovą. Tiesiog išlėkė už aikštės ribų Bojanas Dublyvičius. Antroji pražanga Šiaulių komandos vidurio polėjai. Pirmoji komandinė šiame kelinėje aikštės šeimininkam. Šiaulis perima kamuolį Mindaugas Žukauskas, vėlgi galimybė pabėgti šiek tiek greičiau į priekį. Dabar drausmingai grįžę prie savojo krepšio. Apsigina nuo greitos kontratakos Būdičnės komandos žaidėjo. Rikki Harrisas nepataiko laisvas iš trijų taškų zonos. Ir palieka tą patį šešių taškų deficitą savo komandai. Na, nepavyko šiandien tarptautinio krepšinio vakaro pradėti pergalę stipriausiai Lietuvos moterų komandai, kuri Eurolygos varžybose namuose pralaimėjo Pragos USK komandai 72-83. Kągi šiek tiek pagerinti statistiką ir situaciją. Visus šansus turi Šiauliai. Nepaisant labai prastos kovos dėl atšokusio kamulio, nepaisant to, kad kol kas ir pagal klaidas labai atsilieka nuo savo priešininkų Šiauliai. Tačiau varžovai stebuklingo krepšinio taip pat nedemonstruoja. Ir jeigu Šiauliams pavyktų šiek tiek sumažinti savo minusus kai kuriuose žaidybinėse kategorijose, situacija aikštėje ir svarbiausia rezultatas galėtų ir turėtų labai greitai pasikeisti. Du taiklus baudos metimai vėl priartina Šiaulius prie Būdičnės komandos 18-22, minus 4 taškai. Ir vėl, svarbiausia yra gera patikima gynyba. Žiulis. Aišku, dabar ginasi Šiauliai. Pro galinę liniją veržiasi varžovas. Išskirsto priešininkai Šiaulių komandos gynybinės pajėgas. Ir lygias laisvas Nikolo Otaševičius pataiko iš vidutinio nuotolio. 24-18 varžovai vėl įgyja
6 taškų persvarą ir įgyja kartu ir šansą po penktosios Šiaulių klaidos rezultatą dar labiau pakeisti savo naudai. Pažiūlis. Vėlgi analogiška situacija, kitoks derinys, tačiau baigtis tokia pati. Laisvas likęs Nikola Otaševičius pelno savo komandai dar 2 taškus ir skirtumas jau šokteli iki 10. 28-18. 2 pastarosios atakos buvo įvertintos 3 taškais ir štai savo juodą darbą Šiauliams padaręs Otaševičius sėdasi ant atsarginių žaidėjų solelio. O Šiauliams vėl reikia sukandus dantis kafanotis iš Darvinos. Jeigu taip skaičiuosime, jau turbūt 3-osios dobės šios dienos rungtynėse nesuveikia dabar tandemo Žukauskas su Šarakausku. 6-oji Šiaulių klaida. O tik tai pavyksta šiek tiek suderinti savo žaidimą, aptvarkyti, aplopyti žaidimo spragas Šiauliams, kaip varžovai vėl smogia su dviguba energija ir dviguba jėga. Ir dabar itin nepatenkintas Antanas Reika, neslėpdamas savo nepasitenkinimo komandos žaidėjų veiksmais, prašo minutės per traukėlę. Situacija sudėtinga, minus 13. Rezultatyviausių žaidėjų penketukai abiejose komandose. Darius Gvezdauskas kaip sustojo ties tai 6 taškais, taip ir stovi iki šiol. Nuo 9 taškus pelnęs Marko Šekičius yra rezultatyviausias žaidėjas Budučnės ekipoje. Ir bendra situacija Šiauliams nėra. Guodžianti 18-31. Ką tik atrodytų skirtumas buvo vos 4 taškai, tačiau 3 iš eilės tolimi taiklus Budučnės metimai. Ir dabar jau varžovų persvara 13 taškų, tai reiškia, jog 0-9. Tai taip, paskutiniojo minutės atkarpa klostosi Šiauliams. Dienas Lyveris vėl grįžo į aikštę, Arvydas Šepulis. Žaidėjas, kurį savo laiku buvo galima vadinti geriausiu Šiaulių komandos snaiperiu, ir jis štai šių dalykų nepamiršo, pataiko iš toli. Arvydas Šepulis, mažindamas skirtumą iki 10. Dabar jis prasižengia gaudydamas Gintarą Kadžiulį palei galinę liniją. Pirmoji pražanga, antroji komandinė. Ir dabar pražanga jau Dinui Vyveriui, sugriebusiam už rankos po šalį besiveržiančiam priešininkui. 3-oji komandinė Šiauliams. Gintaras Kadžiulis. Ir atrodo prasižengia puldamas krepšį legionierius iš Lietuvos. Įsirėžęs į Vytautą Šarakauską, kuris dabar tampa neįveikiama kliūtimi. Budučnės komandos gynėjai, 3-oji komandinė pražanga, 2-oji asmeninė Gintarui Kadžiuliui. Minus 10 taškų. Minus Vyveris, vėl perdavimas Šarakauskui. Šarakauskas sugeba atsidengti po krepšiu ir pelno dar 2 taškus. Šis derinys veikia tiksliai jau 2-ąjį kartą. 2 aukšto ūgių tandemas. Atakos maigalyje atsiduriant Vytautui Šarakauskui ir Šiauliai po minutės pertraukėlės vėl bando atsitiesti. Atsako į varžovų spurtą savo 2 rezultatyviam atakom 5-0. 2 taškai nebus įskaityti, nors to ir norėtų. Budučnės komandos krepšininkai, pražanga fiksuojama Dinui Vyveriui. Tačiau Budučnės komandos lietuviui Gintarui Kadžiuliui teks pasitenkinti 2 baudų metimais. Sedas Sehovičius grįžta į aikštę po poilsio ant atsarginių žaidėjų solelio. Gintaras Kadžiulis prie baudų metimo linijos. Ir
pirmasis baudos metimas taiklus Kuzminos sąskaitoje, kol kas 3 taškai, sakykime taip, ypatingai skausmingai savo buvusio klubo ir savo tautiečių. Gintaras Kadžiulis kol kas neskriaudžia, ačiū jam ir už tai. Ir dabar kurį laiką jis to padaryti ir negalės, kadangi sėdasi atsipūstint atsarginių žaidėjų solelio. Grįžo Šiaulių komandoje į aikštę Žygimantas Janavičius. Sezono pradžioje demonstravo labai gerą sportinę formą Žygimantas Janavičius, tačiau po to šiek tiek išmušė jį ir iš ritmo, ir iš fizinės kondicijos patirta trauma. Vytautas Šarakauskas vis labiau įsismagina, pelnydamas 6-ąjį tašką dabar jau savo komandą ir skirtumas vėl mažėja iki 8 varžovų. Viena iš retų klaidų. Beveik įpusėjus antrajam kėliniui, Šiauliai vėl rodo tam tikrus ženklus, jog turi galimybių atsitiesti. Ir galbūt net ir pasigauti nuo pat rungtynių pradžios. Iniciatyva perėmusius būdušnės krepšininkus. 2 taškai, Vytautas Šarakauskas šioje situacijoje dar jį bandės uždengti. Bojanas Dublevičius gali džiaugtis jo pražangos. Neužfiksavo rungtynių arbitrai. Pro pirštus pažiūrėjo į tai, jog lietė ranką po metimo būdušnės komandos žaidėjas. Kągi varžovai meta pro šalį, Šiauliai nusijima kamuolį. Žygimantas Janavičius, driblingas bandant apsivesti varžovą, tačiau to nedidelio staptelėjimo pakako Podgoricos klubui ir jie visų penketų dabar jau savo gynybos zonose. Turėtų likti kamuolys Šiauliams, taip ir yra. Lieka dar ir 8 sekundės aikštės šeimininkams. Varžovų gretose į aikštę grįžta kol kas daugiausiai nemalonumų pridaręs Marko Šekičius. Nieko įspūdingo atrodytų nenuveikė, tačiau tuos savo 9 taškus beveik visus susirinko po to, kai nusiimdavo kamuolius Šiaulių komandos baudos aikštelėje. Ir štai taip jau susikrovė savo visus 9 taškus. Arvidas Šepulis iš 3 taškų zonos, taiklos metimas 30-33. Vėl varžovai pasiekiami vienu metimu ir vėl atsigauna Šiaulių komandos aistruoliai ir vėl minutės per traukėlės prašo varžovų komandos treneriai. Na, paskutinės 3 minutės akivaizdus įrodymas, kokią reikšmę turi tinkamai išnaudota krepšinėje minutės per traukėlę. Pamenate tą varžovų spurtą 9-0, po kurios būdušnės komanda buvo atitrūkusi 13 taškų skirtumų. Iškart po to paprašė minutės per traukėlę Santanas Sireika ir po to situacija jau Šiauliams klostėsi štai taip. 12-2 laimėta 2 minučių atkarpa ir beveik ištirdyta varžovų turėta persvara. 30-33, tik 3 taškų skirtumas. Ir dar 4,5 minutės iki kėlinio pabaigos. Šiauliai dar kartą apsigina perimdami kamuolį. Dabar jau varžovų gretose šioks toks pakrikimas. Ieškant būdų, kaipgi vėl grįžti į tą žaidimo ritmą, kurį varžovai buvo pagavę iki tol. Arvidas Šepulis, Dinas Vyveris. Perdavimas Šarakauskui, jis iš sunkios padėties atakuoja, metimas netaiklus. Ir Sedas Sehovičius atkovoja kamuolį savo baudos aikštelėje. 3 minutės 50 sekundžių iki didžiosios pertraukos. Abiejų komandų treneriai jau pasinaudojo teisėmis į 2 minutės pertraukėlę. Šarakauskas kovoja dėl kamuolio ir laimi, nors varžovas atrodytų ir buvo atsidūręs geresnėje pozicijoje. Vytautas Šarakauskas, kol kas pagiriamieji žodžiai jam, galbūt iš pat pradžių nusileido varžovams šiek tiek agresyvumų ir entuziazmų, kovodamas dėl atšokusių kamuolių, tačiau pastaruoju metu atranda savo įžaidimą šis Šiaulių komandos aukšto ūgis, o dabar aikštėje tas žmogus, kuris buvo joje labai trumpai iki tol, tačiau suspėjo pridaryti masę nemalonumų Šiauliams. Tai 2-3 taškus pataikęs Nikola Otasevičius. Žygimantas Janavičius iš 2 taškų zonos, metimas labai netaiklus. Otasevičius su kamuoliu. Jo gynyba dabar patikėta Žygimantui Janavičiui.
pražanga Vytautui Šarakauskui, stumtelėjusiam varžovą. Trečioji pražanga ir tai yra blogoji antrojo kėlinio naujiena. Šiaulių komandai netekti kol kas bene aktyviausiai ir rezultatyviausiai žaidžiančio krepšininko. Šiauliams būtų pernelyg didelis smūgis ir pernelyg didelė prabanga. Tuo tarpu Marko Simonovičius prie baudų metimo linijos pataiko pirmąjį metimą. Po ilgokos pertraukos Mūdičinės komandai vėl pavyksta pelnyti taškus. Viena tik tai ir tuo kol kas viską ir baigsim šioje atakoje, kadangi per anksti įžengė į baudos aikštelę kovoti dėl kamuolio Mūdičinės krepšininkas. Antrojo šanso šį kartą varžovai negauna. Sėdęs ant atsarginių žaidėjų solelio Vytautas Šarakauskas, logiškas keitimas vietojo Julius Jucikas. 14-asis numeris Šiaulių ekipoje. Liko žaisti 3 minutės ir 15 sekundžių. Iki kėlinio pabaigos. Dabar pastaruoju metu šiek tiek stringa ir Šiaulių komandos puolimas. Perima kamuolį į Žygimantas Janavičius, skuba į priekį. Taip, reikia veržtis, nieko nelaukiam, tačiau metimą, aišku, norėjosi šiek tiek tikslesnio. Labai jau lengvai blokuoja jo ataką varžovai, nusimdami kamuolį po netaiklaus bandymo. Apmaudžiai išsprūdusi galimybė dar labiau priartėti prie varžovų. O štai dabar jau įspūdinga. Įspūdinga ir stipru, nieko kito ir nepasakysi. Marko Simonovičius galingai kala kamuolį į Šiaulių krepšį. Dar į Gvezdauskį fiksuojama pražanga ir po paskutinės minutės pertraukėlės vėlgi jau matytas bangavimas, dabar jau rungtynių svarstyklės vėl krypsta į Mūdičinės ekipos pusę. Po minutės pertraukėlės jie pirmauja 3-0, sugebėjo padidinti skirtumą iki 6, 36-30 ir dabar dar perėmė kamuolį iš Šiaulių komandos, dar į Gvezdauskį fiksuojama antroji asmeninė pražanga. 2 minutės 15 sekundžių iki kėlinio pabaigos, iki didžiosios pertraukos. Dar vienas taiklus metimas iš toli, Marko Simonovičius. Jo, tritaškis metimas didina skirtumą vėl iki 9. Dabar, aišku, blogiausia, jog nebeturi minutės pertraukėlių pirmojo rungtynių dalyje Antanas Sireika. Tenka tenkintis štai patarimais, pasinaudojant tokiomis keitimų pauzėmis. Ketvirtoji komandinė pražanga Mūdičinės ekipai, bandančiai dabar spausti Šiaulių gynėjus. Darius Gvezdauskas, Žygimantas Janavičius, minutė 45 sekundės iki kėlinio pabaigos. Ir dar viena klaida. Ir dar vienas dėjimas į Šiaulių krepšį. Ir štai taip, varžovai vėl atsitiesia, vėl įgyja dviženklę persvarą. Tuo praktiškai ištrindami prisiminimus apie tą gražų Šiaulių komandos spurtą. Darius Gvezdauskas, dujo taškai po ilgos pertraukos, vėl skirtumas mažėja iki 9, mažėja ir laikas likęs antrajame kelinyje, minutė 15 sekundžių. Sehovičius į baudos aikštelę. Užtveria kelią šiauliečiai jam, be pražangos apsiginti nepavyksta. Juliui Jucikui atrodo jam fiksuojama asmeninė pražanga. Pirmoji asmeninė, metami baudos metimai prie baudų metimo linijos, tos Sedas Sehovičius. Ir
pilietybę turintis krepšininkas. Pelno dabar ketvirtąjį tašką. Grįžino komandai dvi ženklį pranašumą. Ir didina skirtumą iki 11. 32-43. Arvidas Šepulis grįžta į aikštę vietoj Juliaus Jūciko. Paskutinės 60 sekundžių antrajame ketvirtyje. Šiauliai žais mažiausių penketų, kurį matėme kol kas šios dienos rungtynėse. Aukščiausio žaidėjas Mindaugas Žukauskas, kurio ūgis 2 metrai 1 centimetras. Dvylika sekundžių varžovo atakai. Dar vienas metimas iš toli. Nepavyksta pataikyti varžovams ir Šiauliams dar lieka pakankamai. Daugiau net laiko negu reikėtų. Vos nepraranda kamuolio Šiauliai, tačiau dabar ir Fortūna šypteli šiek tiek aikštės šeimininkams. 10 sekundžių lieka šiai aikštės šeimininko atakai. Žygimantas Janavičius iki pat pabaigos ir taiklus metimas. Pavėluoja Markas Šekičius. Žygimantas Janavičius užbaigė ataką taikliu metimu, mažindamas skirtumą iki 9 paskutinės 3 sekundės. Gintaras Kadžiulis kamuolį išmesti suspėja, tačiau metimas netaiklus yra įdė antrojo kėlinio sirena, fiksuojanti 9 taškų būdušinės komandos pranašumą. Kągi, norėtųsi, kad būtų geriau, tačiau galėjo būti ir blogiau. Lietuvos ryto televizija tęsia tiesioginę transliaciją iš Šiaulių arenos, kurioje šiandien savo Europos taurės turnyrą pradeda Šiauliai ir Podgoricos būdučinas. Gana įdomų skaičiai po dviejų pirmųjų kelinių, jeigu žiūrėsime į komandų pataikymo procentus, Šiauliai geriau meta ir dvitaškius, ir tritaškius, ir baudas, tačiau bendras rezultatas Šiaulių nenaudai, minus 9 taškai, 34-43, ir pagrindinė to priežastis, matyt, vis tik yra vis dar pralaimima kova, gana ryškiai dėl atšokusių komolių, 8-14 ir iš tų 8-0 po varžovų krepšių, varžovai po Šiaulių krepšių nusiėmė 5 kamuolius ir, aišku, klaidos, nors čia varžovų pranašumas nėra jau toks labai didelis ir ryškus, 7 perimti būdušinos kamuoliai, bėda yra ta, kad nemaža dalį iš tų 7 perimtų kamuolių jie pavertė greitais ir lengvais taškais. Kągi, tai jau visa praeitis, baigėsi didžioji pertrauka, prasidėjo trečiasis kėlinys ir su kamuoliu būdučinės ekipa. Šiaulių komandos trečiojo kėlinio penketas toks. Mindaugas Žukauskas, Žygimantas Janavičius, Darius Grazdauskas, Dinas Vyveris ir Riki Harrisas. Na, jeigu kalbėtume apie legionierius, paprastai būtent juo žiūrima visų pirma, kuomet komandai yra sunkios minutės, sunkios atkarpos, tai kol kas Šiaulių komandoje nieko kažko ypatingai neišsiskyrė. Aikštės šeimininkų užsieniečiai Riki Harrisas pelnė per 7 minutės 4 taškus. Jo tautietis Deividas Vyverys paliko aikštę sužaidęs beveik 12 minučių ir nepelnės nė taško ir apskritai nė karto net nemetęs į krepšį. O trečiasis legionierius Romanas Gumeniukas žaidė pernelyg trumpai, mažiau negu 3 minutės, kad būtų galima kalbėti apie jo naudingumą arba nenaudingumą šios dienos rungtynėse. Kelinys Šiauliams prasideda vėl neįtin malonių epizodų, taiklių varžovų metimų iš 3 taškų zonos ir skirtumas didėja iki 12. Tai dabar pirmasis Davido Vyverio metimas ir pirmasis taiklus. Iš 1-1. Mažėja skirtumas iki 10. Na, kiti du šios grupės dalyviai, Gran Canaria, Ispanų Gran Canaria ir Kievo Budivelnik, žais šiandien gerokai vėliau, pusę 11 Lietuvos laikų prasidės šiandien kova Ispanijoje. Riki Harrisas pelno du taškus ir dar turi teisę į vieną papildomą baudos metimą. Trečioji pražanga Gintarui Kadžiuliui. Riki Harrisas pelno 6-ąjį tašką. Na, trečiąjį kėlinį
Abu aikštėje esantys Šiaulių legionieriai pradėjo daug ryštingiau, agresyviau ir sėkmingiau. Visus 5 taškus kol kas jie surinko savo komandai per pirmąją pusantros minutės po didžiosios pertraukos. Skirtumas mažėja iki 9. Mindaugui Žukauskui fiksuojama pražanga kietai pasitikus pro šalį prabėgantį tautietį. Pirmoji Mindaugui Žukauskui. Ir pirmoji komandinė, antroji komandinė Šiauliams šiame kelinyje. Aleksejus Nesavičius. Prieš du metimas iš 3 taškų zonos ir dar vienas taiklus tritaškis. Šį kėlinį varžovai pradeda labai sėkmingai atakuodami iš toli, jau 2 taiklus tolimi metimai ir pagal šį rodiklį jau beveik nieko nenusileidžia. Budučinos Šiaulių snaiperiams. Jų varžovų pranašumas yra tas, kad nors jie meta dar šiek tiek prasčiau iš toli, tačiau pataikė 7 tritaškius metimus, tuo tarpu Šiaulių snaiperiai įmetė 4 iš 8. Vytautas Šarakauskas grįžta į aikštę vietoj Deivido Vyverio. Šarakausko žaidimas paliko labai gerą įspūdį per pirmosius 2, ypač per antrąjį kėlinį, tačiau 3 asmeninės pražangos gana greitai pasodino jį ant atsarginių žaidėjų solelio ir neleido jam pabaigti šio kėlinio, o štai galbūt būtume ir jo pabaigoje matę daugiau į epizodų panašių į šį. Gražu Žygimanto Janavičiaus perdavimas, 2 taškai iš pokrepšio, pergudrovus varžovų gynybą. Vėl 10 taškų skirtumas ir vėl nepavyksta atkovoti kamuolio, net ir po to, kai varžovai pagaliau prameta iš vidutinio nuotolio šiame kėlinyje. Dabar jau Marko Šekičius laimi mikrodvikulą prieš Vytautą Šarakauską. Ir vėl 12 taškų skirtumas. Nerizikuoja kol kas, bandydami prisileisti savo priešininkus arčiau Budučinės krepšininkai. Buvo pora tokių epizodų pirmojoje rungtynių dalyje, kuomet Šiauliai jau kvėpavo į nugarą varžovams, tačiau atsakydavo visą laiką. Sėkminga žaidimo atkarpa Juodkalnijos klubas. Ir Šiauliai atsidurdavo vėl tokioje pačioje situacijoje, kokioje yra ir dabar. Minus 12 taškų. Minus 14, ne, minus 12. Visiškai laisvas iš pokrepšio nepataiko Marko Šekičius. Tačiau čia pat grįžęs po savojų krepšių sugeba uždengti Šiaulių komandos įžaidėją Ricky Harriso metimą. Ir išsaugo savo komandai tos 12 taškų, kuriais ir pirmauja Budučinos komanda. Na, šiek tiek galbūt vidutinio amžiaus krepšinio aistruoliai prisimena Budučinos komandą iš tų laikų, kai jinai dar kovojo Eurolygoje arba prieš tai, kuomet teko kovoti dar ir su Kauno Žalgiriu. Apie tuos praeities laikus šiek tiek vėliau po Antano Sireikos paprašytos minutės pertraukėlės. Neįtin malonė Šiauliams statistika, bent jau tie du svarbiausi skaičiai viršuje, minus 14 taškų, 7-12, toks yra trečiojo kėlinio rezultatas. Antanas Sireika ilgai nedelsė. Prieš tai po abiejų jo paimtų minutės pertraukėlių pirmojo rungtynių pusėje išvysdavome visai kitokius Šiaulius. Davidas Šepulis. Nepavyksta pelnyti taškų jam, o po to atrodo ketvirtą pražangą tiesiog nušluodama savo varžovą nuo kelio. Užsidirba Vytautas Šarakauskas. Rezultatyviausias Šiaulių komandos krepšininkas atsiduria labai pavojingoje ir grėsmingoje situacijoje. Dar vienas taiklus metimas iš 3 taškų zonos pataiko Marko Popovičius. Pirmieji jo taškai šios dienos rungtynėse sužaidus vos 5 minutes. Jis Šiaulius baudžia dar vienu tritaškiu metimu ir dar viena tokia tipinė, nieko, sakykime, nestebuklinga, net neįtin sudėtinga ataka. Tiesiog paskirstant kamuolį taip, kad jis galų gale pačioje pabaigoje po paskutinio perdavimo surastų likusį laisvą prie 3 taškų zonos
krepšininką, o ką jau ką, o tritaškius Budučinos komanda moka, mėgsta ir gali įmesti. Tai ir šiandien sužaidęs 25 minutės iš toli yra pasižymėję jau 6 krepšininkai. Po 2 pataikė Simonovičius ir Otaševičius. Dar 4 krepšininkai yra įmetę po 1 tritaškį ir bendras pataikymo procentas vis gerėja. 47 jau, tai yra 8 iš 17. Darius Gazdauskas, atspėtas jo sumanimas, Šiauliai kamuolį išsaugo, 3 sekundės atakai, reikia mesti metą ir pataiko, likus 1 sekundai Darius Gazdauskas. Skirtumas sumažėja iki 14, 46-60, stengiasi iš paskutinių jų nepaleisti dabar varžovų Šiaulių ekipa. Tačiau atrodo pajutę žaidimo skonį ir žaidimo ritmą Budučinos krepšininkai vieną po kito siunčia. Tai tritaškius, tai dvitaškius į Šiaulių komandos krepšį. Dabar pasižymi dar kartą iš toli atakuodamas Marko Simonovičius, kuris kelia daugiausiai problemų Šiauliams. 18 taškų jau jo sąskaitoje, 15 pridėjo Marko Šekičius. Davidas Vyveris dabar stos prie baudų metimo linijos. Pražanga įrašyta ką tik tritaškų pasižymėjusiam Marko Simonovičiui. Antroji asmeninė jam, trečioji komandinė varžovams, tačiau Budučinos klubas labai nutolęs. Na, grįžtant prie tų turbūt sėkmingiausių pastarųjų 15 metų sezonų Budučinos komandai, tai 98 metais, kuomet Žalgiris bandė brautis į Eurolygą, priminsiu, tuomet dar buvo žaidžiama ne Europos taurė, o Sofortos taurė. Ir būtent tą sezoną, 98 metais, Žalgiriui paskutinysis lemiamas barjeras siekiant iškovoti kelialapį į Eurolygą ir buvo Podgoricos Budučinos klubas. Ir tuomet tuometiniam LKL čempionui Žalgiriui teko kaip reikiant pavarkti. Sunkios, tokios varginančios rungtynės buvo tiek Kaune, tiek ir Podgoricoje, tačiau Žalgiris laimėjo tą atkrintamųjų varžybų seriją. Po to įveikė pusfinalio varžovą Saratovo Aftodor ir tą žygį į Europos, vieną iš Europos krepšinio viršūnių užbaigė finale Belgrade, sutriuškindamas Italijos Stefanel klubą iš Milano. Taigi tokie būtų turbūt pati ryškiausia sąsaja su Lietuvos krepšiniu, kalbant apie Podgoricos Budučinos klubą. Na, o po to, po poros metų, pagaliau Budučinos komanda pasiekė tai, ko norėjo, pateko į Eurolygą, žaidė ten keletą metų, kartą buvo netgi išėjusi iš grupės į kitą etapą, tiesa, tai buvo dar seno formato Eurolygoje 2001 metais. Na, paskutinį kartą elitinėme divizijone Budučinos komanda žaidė 2003 metais. Jie dalyvavo beje atrankos varžybose į Eurolygą ir šį rudenį, tačiau nepavyko įveikti antrojo atrankos barjerą ir dabar bandoma išnaudoti tą kitą šansą patekti į Eurolygą per Europos taurės varžybas. Tam reikia laimėti šį turnyrą. Matai, kito ilgas ir tolimas kelias. Priminsiu, šiandien būtent pirmoji Europos taurės turnyro diena, žaidžia savo rungtynės visose 8 grupėse išdalintos 32 komandos. Pirmieji rezultatai jau yra, na, iš įdomesnių, galbūt dar nepasibaigusios rungtynės, artėjantys į pabaigą mačas Jeruzalėje, kur vietos Hapoel 15 taškų skirtumų pirmauja prieš Rygos Vefą, treniruojama Rimo Kurtinaičio 79-64. Na, dabar grįžtame čia į Šiaulius, artėja į pabaigą trečiasis kėlinys ir čia, ir kol kas viskas čia klostosi palankiai svečiams. 69-51, jie pirmauja 18 taškų skirtumų ir Šiauliai po didžiosios pertraukos kol kas bent jau neparodė nieko, kas leistų turėti vilčių dėl šių rungtynių baigties. Gintaras Kadžiulis tas viltis
dar labiau mažina, pataikydamas dvitaškį, 10 taškų surinko, 12 taškų surinko Gintaras Kadžiulis šios dienos rungtynėse. Galbūt ne taip sėkmingai klostėsi jam pirmieji du keliniai, bent jau kalbant apie rezultatyvumą. Tačiau po didžiosios pertraukos jis sparčiai kopė aukštyn rezultatyviausių krepšininkų sąraše. Sveikas lyderis. Netaiklus jo metimas pusantros minutės. Lietka žaisti trečiajame kelinėje. Na, kitas Šiaulių komandos varžovas Europos taurės varžybose Kijevo Budivelniko klubas. Ši dvikova vyks Ukrainoje, Kijeve, taigi galimybė Romanui Gumeniukui, kuris dabar sėda ant atsarginių žaidėjų suolelio, prasižengęs antrąjį kartą sugrįžti į gimtinę. O į Šiaulių areną, Šiaulių Europos taurės varžybose grįš gruodžio 7 dieną, tuomet jų laukia dvikova. Na, jeigu ne su pagrindiniu favoritu, tai bent jau su vienu iš pagrindinių. Šioje visai grupėje tai yra Gran Canarijos komanda iš Ispanijos. Atrodo, kad ir pirmasis varžovas iš Juodkalnijos. Bent jau šiandien Šiauliam bus per kietas riešutas. Minutai 20 sekundžių iki kelinio pabaigos. Taip, prieš akis dar ketvirtoji atkarpa, dar 10 minučių, tačiau skirtumas kuo toliau, tuo labiau auga varžovų nauda. Jau 22 taškų persvara ir galima atkreipti dėmesį, kaip agresyviai ir judriai dirba prie savojo krepšio Budučnios komanda. Ir ko ir trūksta Šiauliam, tarkim, kalbant apie polimą, tai yra greitesnio kamulio judėjimo, galbūt ir kai kurių krepšininkų judėjimo. Ir akivaizdu, jog dar reikia lipdyti tą mozaiką ir sunkiai dirbti tiek patiems žaidėjams, tiek ir komandos trenerių štabui. Tai natūralu, 10 naujų krepšininkų tarp sezonio atėjo į Šiaulius, jiems juos sudėlioti į vieną paveikslą, kad visą tą atrodytų graži mozaiką, reikia daugiau turbūt laiko, negu jo turėjo savo dispozicijoje Antanas Sireika ir dabar jo asistento pareigas einantis buvęs ilgametis komandos žaidėjas ir kapitonas Vaidas Pauliukėnas. Ir galbūt tą tikrąją Šiaulių komandą, jos tikrąjį potencialą ir jėgą mes pamatysime sezonui bent jau į pusėjus. Klausimas tik tai vienas, ar kalbant apie Europos taurės varžybas, ar Šiauliams tai jau nebus per vėlų. Tačiau bet kuriuo atveju kol kas taip toli ateitį užbėgti galbūt ir nereikėtų. Europos taurės varžybos tik prasidėjo. Prieš akis dar be šio mažiausiai 5 garantuotos rungtynės, o tai reiškia, jog 5 šansai iškovoti pergalės. Didesni ar mažesni jie atrodytų žiūrint iš anksto į komandų sudėtis ir į pajėgumą. Čia jau kitas klausimas. Žygimantas Janavičius pradeda vieną paskutinių Šiaulių atakų šiame kelinyje. Ir atkerta visus Šiaulių komandos aukšto ūgius nuo gynėjų, išskyrus Mindaugą Žukauską. Dar vienas rezultatyvus perdavimas Žygimanto Janavičiui. 2 Mindaugo Žukausko taškai. Ir visi įvykiai aikštėje trečiajame kelinėje to ir baigėsi. Baigėsi tuo, kad Šiauliams pavyksta sumažinti deficitą iki 20. 55-75. Grįžtame į Šiaulių areną. Čia jinai artėja į pabaigą minutės per traukėlę. Kol veiksmo aikštėje dar nėra, galbūt galime nusikelti ir į kitas arenas. Ir matyt, vienas iš įdomesnių įvykių dabar Europos taurės varžybose, tai yra dvikova Turkijoje, kur Stambulė vietos Bešiktaš susitinka su Vršatso Hemofarm. Ten pirmauja aikštės šeimininkai 44-37 ir ten turbūt žaidžia žmogus, kuris bent jau kol kas matyt bus ryškiausia šio sezono Europos taurės žvaigždė, tai buvusi ilgametį NBA super žvaigždė Allenas Iversonas. Per pirmasias 20 minučių jis aikštėje praleido 13
iš jų ir kol kas iki didžiosios pertraukos tose rungtynėse yra pelnęs 4 taškus, pataikė vieną metimą iš 5, atliko 2 rezultatyvius perdavimus ir atkovojo 2 kamuolius. Na, čia Deividas Vyveris mažina skirtumą iki 18. Sėkmingai pradėdamas Šiauliams 4. Kėlinį. Apsigina Šiauliai. Iš puikios progos padėties nepataiko. Bailis Dublevičius, dar vienas sėkmingas Šiaulių atsakymas. Žygimantas Janavičius tirpdo varžovų persvarą iki 16. Na, tai gerai pradedančių naują kėlinį Šiaulių šios dienos rungtynėse. Dar, jeigu neklystų, nematėme dabar Arvydas Šepulis. Baudžiamas asmeninė pražanga už tai, kad kūnų stumtelėjo Seda Šehovičių. Antroji pražanga Arvydui Čepuliui, pirmoji komandinė Šiauliams. Kailovičius palei galinę liniją. Pražiopsojo reidą, jį turėjo prižiūrėti Šiaulių komandos gynėjai. Ir Vladimiras Mikhailovičius šią klaidą iškart verčia 2 taškais. Pirmieji Podgoricos taškai 4. Kėlinyje. Arvydas Šepulis. Pražanga prieš jį fiksuojama Nikolai Otasevičiai. Ir 14 naujų sekundžių Šiauliams. Žukauskas klysta besiverždamas su kamuoliu Edvinas Rūzgas, tiesa varžovai kamuolio iki galo užvaldyti ir perimti nesugebėjo, palikdami Šiauliams 4 sekundės šiai atakai. Laiko ilgiems deriniams ir sumanymams nėra, porą perdavimų atlikti galima. O kartais galėjo štai užtekti ir šio vieno ir pataiso atkovojęs kamuolį komandos draugo metimą Deividas Vyveris, mažindamas skirtumą vėl iki 16. Na, vėlgi dabar esant tokiai situacijai galima būtų pradėti ir aritmetinius skaičiavimus, kuriuomenį, kad jeigu jau paaiškės, kad rungtynių išgelbėti nebegalima, tuomet Šiaulių komandos uždavinys būtų pabandyti išgelbėti kuo mažesnį skirtumą šios dienos rungtynėse, kuriuose teks pralaimėti. Nikola Otasevičius baudžiamas asmeninė pražanga, pasipiktinimas tribūnose reikalaujant nesportinės pražangos. Galbūt tai būtų per stipri bausmė už šį taisyklių pažeidimą. Nors vėlgi, čia jau priklausytų nuo to, kaip arbitrai esantys aikštėje traktuotų. Podgoricos Budučnos komandos žaidėjo intencijas šiame epizode. Vyverio metimas netaiklus. Išlieka nepakitęs skirtumas. Minus 16 taškų. Taigi grįžtant prie skirtumo. Ką gali žinoti? Galbūt ateis laikas susiklostis tokią situaciją, kuomet bus svarbus įmestų, praleistų taškų skirtumas, kad tai gali būti labai svarbu ir kad tai gali net ir labai nežymiai, tačiau lemti, pateks į kitą etapą ar ne. Šiauliai tai turėtų žinoti, na, ne tie žaidėjai, kurie galbūt dabar yra komandoje, tačiau kiti, tarkim, tas pats Vaidas Pauliukėnas ar Antanas Sireika, kartą Šiauliai būtent dėl tos nepalankios aritmetikos ir neteko bilieto į kitą etapą, kuomet tiesiog netoks palankus įmestų ir praleistų taškų skirtumas nustumė juos į trečiąją poziciją, o antroje atiteko, jeigu nesuklysiu, Berlyno Albai.
turėjusiai palankesnius skaičius ir žengusiai į kitą etapą. 79-64, na kol kas baltos vėliavos apskritai šios dienos rungtynėse kelti gal dar ir nereikėtų. 15 taškų ir beveik 7 minutės. Puikiai gynyba, Vyveris aklinai blokuoja varžovo metimą, dar viena pražanga. Nikolo Tasevičius dabar jau, sakykim, antroji analogiška. Siūlanti arbitrams galbūt ir griežtesnės nuobaudas ir iš karto keičia jį. Galbūt nenorėdamas vyti dievo į medį, Būdušnios komandos treneris. Kągi, 15 taškų ir 6,5 minutės. Dar keletas sėkmingų epizodų Šiauliams vienoje ir kitoje aikštės pusėje. Ir galima būtų tuomet prakalbti apie sugrįžtančią šiokią tokią intrigą šios dienos rungtynėse. Na, bent jau kol kas tas viltis tenka atidėti. Netiksliai pasibaigusi prarastų kamuolių Šiaulių komandos ataka. Sužaidus 3 minutės ir 40 sekundžių. Šiauliai atsilieka 15 taškų skirtumų. Dabar arba užmiršo paleisti į rungtynių laikrodį, arba jis tiesiog nepasileido. Rungtynių sekretoriatas būtent į tai atkreipė dėmesį į Būdušnios komandos treneriai, arbitrų dėmesį ir arbitrai sustabdė Podgoricos krepšininkų ataką. Dabar išsiaiškindami situaciją, kiek jis sekundžių nuo dabar degančių skaičių reikia nubraukti. 4, 5, 6 sekundės nuėmė ir po nedidelės pauzės rungtynės atnaujintos. Dar kartą iš toli metą ir pataiko Marko Simonovičius. 21-asis jo taškas, 4, 3 taškai iš 8, 4, 2 taškai iš 6, 5 atkovoti kamuoliai, 6 rezultatyvus perdavimai. Įspūdinga, puikia statistika. Gaila, kad ji Šiaulių komandos varžovų ekipoje. Ir vėl 18 taškų skirtumas. Na, užtikrinta jaučiasi antroje rungtynių pusėje Būdušnios komanda. Jeigu per pirmosius du kėlinius Šiaulių krepšininkai dar tampė jiems nervus ir gana rimtai tampė vis prisivydavi priešininkus karts nuo karto, tai po didžiosios pertraukos iš esmės ne karto taip ir neleido suabejoti savo pranašumu svečiai iš Juodkalnijos. Na, galima guostis bent jau tuo, kad mažų mažiausiai vienas lietuvis džiaugsis šiandien, tai Gintaras Kadžiulis. Pražanga prie Žygimantą Janavičių, 4-oji komandinė svečiams. Riki Harrisas pradeda savo komandos ataką, lieka 7 sekundės Šiauliam, Darius Gvezdauskas. Atrodė, laukia jo puikios rungtynės, po tų jo 2 taiklių tritaškių metimų per pirmasias rungtynių minutės, tačiau laiku perrikėvo savo gynybą, perkeldami akcentą į labai pavojingai iššovusi Gvezdauską Būdušnios komandos treneriai. Ir per likusį laiką šiam Šiaulių komandos krepšininkui pavyko įmesti tik tai 4 taškus. O tai jau didžiausias Būdušnios komandos gynėjų nuopelnas. 5 sekundės šiai atakai. Vėl štai kaip sėkmingai skirsto kamuolius atakos metu Būdušnios komanda. Nesvarbu, kad nepataikė Marko Simonovičius. Jis išmetė kamuolį visiškai laisvas. Tai reiškia, jog ataka, bent jau didžioji derinio dalis, buvo atlikta tiksliai. O pataikė ir nepataikė, čia jau kitas klausimas. Negana to, labiau, kad ir atkovojas kamuolį ir pataisė metimą vienas iš Būdušnios komandos aukšto ūgių. 87-66, minus 21 taškas.
dabar jau aišku, jog viltis pirmosios pergalės Europos taurės turnyre viltis reikia atidėti mažų mažiausiai ateičiai Šiauliams. Kitas rungtynės, kaip jau minėjau, Kijeve, Šiauliai žais po savaitės kitą antradienį, jų varžovas bus Budivelni klubas ir dar po to pirmąjį ratą grupėje Šiauliams teks užbaigti sunkia ir varginančia išvyka į Ispaniją Gran Canaria klubas, jų varžovas išvykoje ir į namus Europos taurę. Taurės varžybas Šiauliai vėl parsiveš gruodžio 7 dieną. Dabar minutės per traukėlę, jos prašo Šiaulių komandos treneris Antanas Sireika varžovams vėl įgyjus solidžią, netgi beveik triškinančią 23 taškų persvarą. Taip, atkovoti kamuoliai 31-12, minus 18. Kraupi statistika pagal prarastus kamuolius Šiauliai taip pat klydo dažniau. Rezultatyvių perdavimų atlikta daugiau, dvi taškiai mesti taikliau, o štai pagal tritaškius, nors ir turėjo persvarą ir gana ženklę persvarą po dviejų kelinių, tačiau tiesiog užbombardavo tritaškiais po didžiosios pertraukos Šiaulių krepšį Budučinės komandos krepšininkai ir netgi negalėtum pasakyti, kad tai padarė snaiperiai, tarkim štai keturis tritaškius metimus pataikė Marko Simonovičius, kuris šiaip yra krašto polėjas, 2 metrai 3 centimetrai, 3 įmetė 2 metrinis Sedas Sehovičius ir jie kartu dviese pataikė daugiau negu pusę visų komandos tritaškių. Paskutinės 3 minutės ir 20 sekundžių, talikusį laiką jau būtų galima pavadinti formalumu šios dienos rungtynėse. Šiauliams jį reiktų sužaisti taip, kad skirtumas, kuris dabar yra jau 24 taškai, taptų kuo mažesnis. Aišku, sunku surasti motivacijos viduje turbūt Šiaulių krepšininkams, tačiau reikėtų pabandyti tai padaryti, nes priešingų atveju tas labai didžiulis neigiamas skirtumas, kaip jau minėjau, po to gali skaudžiai atsiliepti. Marko Popovičius prasižengė. Antroji pražanga jam, penktoji komandinė Budučinės klubui. Ir prie baudų metimo linijos 12 numeris Osvaldas Matulionis. Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijoje Marų klube. Prieš porą metų žaidės krepšininkas, pernai rungtyniavo Aisčių klube. Vienas iš tų gausybės debiutantų Šiaulių ekipoje ir jūsų ekranuose Antanas Sireika. Na, nedaug turbūt bus dalykų, už kuriuos galės pagirti savo auklėtinius šios dienos rungtynėse Antanas Sireika, ką tai buvo nors ir skausminga, tačiau norėtųsi tikėtis, kad veiksminga pamoka Šiauliams. Antanas Sireikos darbo procesas, tas komandos kūrimas iš principo dar toli gražu nebaigtas ir manau, kad įrašas su šios dienos rungtynėmis bus puiki mokomoji medžiaga Šiaulių komandos krepšininkams. Ir kitos pamokos pabaigos dar lygiai 2 minutės ir 22 taškų skirtumas. Žingsniuoja Gintaras Kadžiulis, įstrigdamas tarp Vytauto Šarakausko ir Mindaugo Žukausko. Pirmąjį priešininką lyg ir pavyko įveikti, tačiau patyręs Mindaugo Žukauskas. Vienas žingsnelis į kairę ir atsiduria ten, žlugdydamas visą Gintaro Kadžiulio sumanimą. Bojanas Dublevičius prasižengė stumdamas į nugarą Vytautą Šarakauską, kuris tos prie baudų metimo linijos. Kągi laikrodį stovi ir vienas toks šansas, tai galimybė Šiauliams mažinti skirtumą. Šarakauskas šios dienos rungtynėse yra pelnęs 10 taškų, dabar jau įmeta 11.
Ir pataikė savi baudas, vėl mažina skirtumą iki 20, liku žaisti minutę ir 40 sekundžių šios dienos rungtynėse. Penkios sekundės atgarusios klubo atakai, Mindaugas Žukauskas tą laiką tiesiog paspirdamas kamuolį koja didina, pats aišku to nenorėdamas iki 14. Ir vėl ramiai bumsi kamuolį Aleksejus Nesavičius. Ir dar du taškai. Jeigu po dviejų kelinių minėjau, jog Šiauliai turėjo pranašumą visose pataikymo kategorijose, dvitaškai, tritaškai ir baudos metimai buvo tikslesni, tai dabar pranašumas liko tik tai dvitaškiuose ir pagal baudos metimus. Tačiau pastarasis rodiklis beveik nesiskiria. 11 iš 11 Šiauliai, 100% taiklumas. Gyrimas už tai, Budučinės komanda prametė tik tai kartą. 11 taiklių metimų per 12 bandymų. Ir aišku, Budučinės komandos tritaškininkai šiandien pasistengė. 7 žaidėjai pataikė iš 3 taškų zonos. 13 taiklių tolimų metimų iš 24, tai yra taikliau negu kas antras. 40 sekundžių iki finalinės sirenos. Reikia Harrisas, jo metimas staiglus iš vidutinio nuotolio. Skirtumas mažėja iki 18. Ir pusę minutės iki šių rungtynių pabaigos. Popovičius iš toli. Na, atrodytų, jog nebegali promesti atakuodami iš 3 taškų zonos juodkalniečiai po didžiosios pertraukos. 14-asis tritaškis. Na, dar dėl ko galėtų pakovoti Šiauliai ir tai bent jau tai jiems pasiekti pavyksta. Tai yra nepraleisti bent jau 100 taško. Kągi, aidi finalinė rungtynių sirena fiksuojanti galutinį rezultatą. Šiauliai 76, Budučinės 97, paprasčiau kalbant, minus 21. Neįdin sėkmingas tarptautinis krepšinio vakaras. Šiandien Lietuvos klubams pralaimėjo Vyčiai Aistės, pralaimėjo Šiauliai, kągi tikėkime, kad tą santykį pavyks pakeisti artimiausių metų, bent jau nuo rytojaus, kuomet prasidės Eurolygos kovos. O Lietuvos ryto televizija tiesioginė transliacija iš Šiaulių baigė. Dėkui, kad buvote su mumis, likite ir toliau su Lietuvos ryto televizija. Gero vakaro ir iki kitų susitikimų.